Netoli Simno kaktomuša susidūrė du automobiliai. Nelaimė atsitiko penktadienio vakarą, kai 32 metų Nissan Primera vairuotojas lenkė tą pačią kryptimį važiavusį automobilį, išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir kaktomuša susidūrė su automobiliu Nissan Almera, kurį vairavo 47-erių moteris. Smūgio būta stipraus, abu automobiliai nulėkė nuo kelio. Eismo įvykio metu sužalojimus patyrė abiejų mašinų vairuotojai. Jie išvežti į Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninę. Pranešama, kad po medikų apžiūros jie išleisti gydytis į namus. Eismo įvykio metu stipriai apgadintos abi mašinos, transporto priemonių vairuotojai eismo įvykio metu buvo blaivūs. Dėl šio įvykio Alytaus apskrities vyriausiajame policijos komisariate pradėtas ikiteisminis tyrimas.